Didžioji dauguma kanalų nenaudoja raktinių žodžių ir dėl to netenka matomumo YouTube. Kaip tai padaryti? Kūrėjų studijoje kairėje ekrano pusėje meniu stulpelėje pamatysite užrašą kanalas. Paspauskite jį. Išsiskleis papildomas meniu. Paspauskite išplėstinį. Paskyros informacijoje po kanalo ženklu, taip vadinamu logotipu, pastebėsite raktinį kanalo žodžiai. Čia mažame langelėje turite surašyti įvairius raktinius žodžius, pagal kuriuos YouTube robotukai atpažins, kokia tematika vyrauja jūsų kanale. Atkreipkite dėmesį, kad langelis, kuriame reikia rašyti raktinius žodžius, yra mažas ir kada pradėsite rašyti raktinius žodžius, eilutės linksis į kairę, todėl nematysite visų parašytų raktinių žodžių. Mūsų patarimas – geriau rašykite raktinius žodžius kompiuterio dokumento lape ir išsaugokite. Taip galėsite bet kada papildyti ar redaguoti turimus raktinius žodžius. Iš dokumento tiesiog nukopijavus galėsite perkelti į YouTube paskyrą langelį raktiniai kanalo žodžiai. Rašydami raktinius žodžius nenaudokite jokių simbolių ar skaičių. Rašykite tik raides, nes priešingų atveju skaičiai ar simboliai nebus išsaugoti. Pavyzdžiui, jeigu skaičius bus žodžio viduryje, tai paspaudus išsaugoti, YouTube vietoje skaičiaus paliks tarpą. Taip žodis bus parašytas neteisingai. Dar vienas dalykas, kurį mes naudojame. Kada rašome raktinius žodžius, žodžio pradžioje ir pabaigoje naudojame viršutinės kabutes ir tarp žodžių paliekame tarpelį. Tai štai, jeigu padarysite teisingai, jūsų kanalas bus labiau matomas YouTube paieškoje ir tokiu būdu yra didesnė tikimybė patekti prie panašių video. Jums gali kilti klausimas, ar būtina rašyti šiuos raktinius žodžius, nes populiarūs YouTuberiai to nedaro. Atsakysiu paprastai. Jeigu norite būti matomi, vykdykite visas sąlygas, kurias pateikia YouTube ir ateityje pamatysite, kad verta buvo tai daryti. Būtinai prenumeruokite mūsų kanalą ir paspauskite varpelį. Taip visas naujienas sužinosite pirmi. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video ir panaršykite daugiau mūsų kanale. Ten tikrai rasite naudingos informacijos. Su jumis buvo Kęstutis Balčikonis ir pasimatysime kitame video.